Sveikos atvykusios į draugo kanalą, tai iš tikrųjų keista, bet susitinkam jau naujais metais, tai sveikinu jūs visas atkeliavusias į naujus metus. Ir šiandien aš esu iš tikrųjų gan pasipuošus ryškių makijažų, todėl kad tiesiog mes pasmalsavome, kas bus aktualu, madinga ir kokios tendencijos vyraus būtent naujais metais. Ir iš tikrųjų viena iš tendencijų yra ryškus, spalvotas, su ombre efektu akių makijažas, kurį aš šiandien ir pasirinkau. Šį makijažą aš atlikau su NYX palete, kurioje rasite net 16 labai labai ryškių, gražių spalvų. Jos visos yra pigmentuotos, galima pasirinkti geltonus, žalius, mėlynus, rožinius, violetinius, purpurinius, koralinius atspalvius ir juos tarpusai miksuoti. Šiandien aš pasirinkau būtent koralą, geltoną ir rožinį toną. Tiesiog tokį ombre, sodrų, skanų efektą, kuris, manau, būtent tinka man, bet aš esu tokia labiau šiltų spalvų mėgėja, bet manau, kad ir kokia nors mėlyna turėtų atrodyti labai efektingai. Taigi, jeigu sekate tendencijas, norite kartu koja kojant keliauti su mada, tai ši būtent paletė NYX turėtų būti must have jūsų kosmetikos stalčiuje ir jinai turėtų tikrai karts nuo karto papuošti jūsų akių makijažą. Tai šią paletę, aišku, rasite droge, kuriuose būtent parduotuvėse rasite po šiuo video. Ir tikiuosi, kad jums patiks ir atrodys paprasta sukurti šį makiažą. Užtrukau tikrai labai neilgai, o rezultatas yra labai efektingas. Tai pasitikime šią tendenciją ir pažiūrėkime, kaip jinai atrodys ant mūsų vokų eigoje. Aišku, kaip matot, rezultatas yra puikus, tai galima pažiūrėti, kaip man pavyko jį sukurti. Taigi, pradėkime makijažą ir savo voko linkiui paryškinti aš naudosiu šią geltoną spalvą. Kodėl pasirinkau geltoną spalvą, tai tiesiog noriu, kad šiek tiek būtų daugiau spalvų žaismo, ne tik viena rožinė, o šiek tiek suteikčiau tokio koralo, subtilumo, todėl būtent pasirinkau geltoną spalvą kaip šio kitokį prieskonį. Kadangi mano akių makiažas bus rožinės spalvos, tai pagrinde naudosiu šias dvi rožinės spalvas. Šiek tiek būtų švelnesnis perėjimas nuo rožinės spalvos iki geltonos, naudosiu tą patį šepetėlį, su kuriuo būtent naudojau geltoną pigmentą ir šiek tiek panaudosiu koralinės spalvos, kuri pagyvins patį perėjimą. Sekanti mano užduotis, tai atkartoti tas pačias spalvas apačioje, tai naudosiu šiek tiek koralo prie vidinio kampučio ir daugiau rožinės spalvos prie išorinio kampučio. Atkartojus spalvas apačioje, dabar panaudosiu baltą pieštuką ir pieštuką naudosiu tam, kadangi labai noriu būtent pačius vidinius akies kampučius padaryti ryškiai geltonus, todėl prieš tai panaudosiu baltą pieštuką, kuris paryškins labiau geltoną spalvą, kadangi savaime suprantama, ant baltos spalva matosi dar geriau, tai puikus triukas, kai norite labai labai paryškinti šešėlių spalvą. Naudoju vėl tą pačią geltoną spalvą, tik šį kartą pasirinkau šiek tiek patogesnį, siauresnį teptuką.
Man labai patinka rezultatas, ypatingai vidiniai geltoni kampučiai ir iš tikrųjų tokiam akių makiažui tikrai norisi juodo pravedimo, tai naudosiu irgi NYX Ink Black Eyelinerį, kuris yra labai labai patogus ir lengva su juo nubrėžti gan gražią tiesią liniją. Iš tikrųjų čia nebandysiu išgauti labai natūralaus efekto, kaip tik noriu labai paryškinti savo blakstienų liniją, kadangi dar taip pat klijuosiu juodas blakstienas. Klijai yra šviesūs, todėl tikrai lengvai matysit, kur būtent priklijuoti, nereikia jų bijoti, jie po to tiesiog sudžiūsta ir tampa nematomi. Tiesiog makiažą pabaigsiu taip, kaip man įprasta, galite labai stipriai kontūruoti, išryškinti, galite labai lengvai, nes jūsų akių makiažas ir taip labai ryškus. Kaip jums atrodo gražu, patogu, įprasta, aš šiek tiek pakontūruosiu veidą ir šiek tiek pridėsiu rausvų skaistalų, kadangi noriu, kad veidas įgautų tokį rausvumą. Tai štai toks rezultatas, iš tikrųjų man labai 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 patinka, tokie šilti, sodrus atspalviai, iš tikrųjų būtent tokius ir pasirinkau, netgi pasistengiau ir megztuką šiek tiek priderinti ir suteikti vientisumą tiek aprangoje, tiek mano makiaže. Tai tikiuosi, kad jums patiko, nepamirškit spalvų, nepamirškit, kad jos suteikia mūsų dienom daugiau ryškumo ir metų žibėkite.